Bet Safe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Laukiamiausias metų išpardavimas Black Friday jau topo centre. Samsung Galaxy Watch 4 laikrodžiai tik nuo 129 eurų. Galaxy Flip 3 telefonas tik 649 eurai. O Galaxy S22 telefonas tik 759 eurai. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis pasaulio čempionatui skirta apžvalga. Ervinas Vitkauskas ir Tautvydas Vincevičius, kaip ir kiekvieną ankstų rytą kartu su jumis, apžvelgsime tai, kas vyko vakar, apžvelgsime tai, kas vyks šiandien. Ir tikrai yra labai daug karštų vietų, bet karščiausia šiuo metu turbūt, kad yra Saudo Arabijoje, kurioje šiandien yra paskelbta nedarbo diena. Vyrukai nuo ryto turbūt atikėlė kilnoja. Tikrai, kad ne alkoholinį Kalsbergą, o kažką turbūt ir rimčiau, bet yra ką švesti tikrai šiai šaliai. Aš manau, kad nemiegojo visa šalis tikrai, nes tokia pergalė pasiekt, na jau kas, bet ir vakar kalbėjom apie tai, kad na, šios rungtynės tikriausiai bus tokios neįdomiausios, daugiausiai įvarčių ir visi tie įvarčiai kris į vienus vartus ir jau net pradėjom kalbėti apie tai, kad iš Azijos reiktų peržiūrėti kvotas ir atimti gal kai kuriuos kelialapius į pasaulio čempionatą, geriau Europai duo daugiau kelialapių, bet na, kažkur taip žiūri ir nesupranti, ką ten žiūri, kai žaidė Argentina su Saudo Arabija. Tikrai na, pirmas kėlinis buvo toks, kad na, matėsi iš argentiniečių, kad na, kiek norėsim, tiek primušim. Ką norėsim, tą padarysim, bet po to, kai tu, na, taip, va taip pagalvoji, tai po to ir turi, gavo dvi porcijas atgal ir prašau. Ir trūksta žodžių kalbėti apie tas rungtynes, jas reikėjo žiūrėti ir dar ką žiūrėti, atsisukinėti įvarčius, atsisukinėti, kaip jie džiaugiasi, kaip kovoja dėl vieno kamuolio, kalbu apie Saudo Arabijos futbolininkus, ir pasižiūrėti ir pasimokyti iš Argentinos. Beje, kalbėsime apie tai, kai kuri viena rinktinė ir pasimokė būtent iš Argentinos nesėkmės. Saudo Arabijos netgi ir žurnalistai, kai kurie ten irgi akcentavo, kad kalbėdami su ten ir anglų žurnalistais ir kitais europiečiais, kad sako, na, visiems klausimas buvo, na tai kas dabar bus? Tai maždaug toks atsakymas buvo, kai grįš jie į Saudo Arabiją, jie gaus viską. Na, o Saudo Arabijoje, žinant, ką reiškia žodis viskas. Tai nekačių maistas viskas, tikrai. Čia tikrai labai dideli dalykai, tai man net baisu pagalvoti, bet aišku, ta jų kelionė dar pasaulio čempionate tik prasideda, jeigu jie dar sugebėtų po tokios pergalės, 3 taškai, vis tiek jau lieka dar 2 mačai, tai jeigu jie sugebėtų dar ir į kitą etapą išeiti, na, tuomet aš jau nebeįsivaizduoju, ten parsivežtų juos ten iš į Saudo Arabiją su karietom, nežinau, su karavanais kažkokiais tai šventiniais, nes na, padovanos kaip narogarius, ten pačius brangiausius, ko gero. Čia kai Europoje su atviru autobusu važinėjai su trofėjais, tai jie su narogariais per visą Saudo Arabiją darys turą. Na, šiaip jo, visiškas toksai šokas, kol kas didžiausias šio čempionato, netgi daug kas pabrėžia, kad galbūt viena iš tokių įsimintiniausių pergalių per visą pasaulio čempionatų istoriją, ten prisimena tą pergalę Jungtinių Amerikos valstijų prieš anglus kažkada ten 50-aisiais, atsimena, kai Brazilų buvo pralaimėjimai, kai atrodė, kai ta komanda nesustabdoma ir tiesiog ten 2002 Senegalas atidarymo rungtynėse, kai prancūzas buvo metinių čempionų. Irgi nieks nesitikėjo Senegalo, kokia komanda susirinko, ir tada 1-0, tai irgi viena tokia iš įspūdingesnių, bet šita taip, nu, man atrodo, na, nieks pasaulyje nesitikėjo, to pačioje Saudo Arabijoje, man atrodo, kad ėjo prie televizoriaus ir žiūrėjo ir galvojo, kad tik ne porcija būtų, tai vat, prašau. Tai netgi mūsų kolega Marius Bagdonas, kuris yra Katare, irgi rašė savo straipsnį, kad sako, prieš rungtynės, kai keliavom, vienos ir kitos komandos fanai ten šnekučiuojasi draugiškai, argentiniečiai rodo, kad čia 3, mes jums 4, Saudo Arabijos, jis ir gali nelabai ir kažką gali pakomentuoti, sako, nu, turbūt, bet po rungtynių visai kita emocija, po rungtynių matėm ten ir Saudo Arabijos, Sirgaliai ieškojo Mesi, klausė, kur jisai yra, ar čia atvažiavo, ar neatvažiavo, nes aikštėje nematė, nors įvartį įmušė Mesi, bet reikia pasakyti, kad apskritai, nu, vertinant visą kontekstą tų rungtynių, taip, Argentina pirmajame kelinėje 1-0, atrodė, kad tikrai jau ten tas antras įvartis kažkada bus įkris ir įkrito porą kartų, bet ir nuošalės situacijos, matėm, tikrai reikia pagirti, aišku, Saudo Arabija ir ypač Hervé Renard pasirinko tokią labai drąsią taktiką, žaisti aukštą gynybos liniją ir gaudyti varžovus tose ir tikrai matosi, kad na, Saudo Arabijos futbolininkų ta gynybos linija tikrai labai gerai suderinta, visi vienoje linijoje, niekas neišoka ir tikrai gerai gaudė varžovus tose nuošalėse. Na ir tuo pačiu reikia pasakyti, kad tų pačių argentiniečių įvartis
Na, aš taip sakyčiau, kad buvo padovanotas Argentinai, nes na, man tokie baudiniai nepatinka, nes jeigu tu tokį baudinį skiri, tu gali įvelti į tokį precedentą, kad tokiam čempionatui tu gali čia priskirti, nežinau, 50 tokių baudinių. Sutinku su tuo, dar prie gynybos linijos grįžtant, tai iš tikrųjų, kas labiausiai nustebino, tai kaip jie tvarkingai laikėsi. Vis dėlto tai yra ne Europos šalis, net ne Pietų Amerikos šalis, kur, na, taip ir kartais trūksta ta drausmė, kur daugiausia būna drausmė, ne, reikalinga gynyboje, kad išlaikytų tą liniją. Dabar visi buvo ir 5, ir 6 dažnai būdavo vienoje linijoje, ir kad visi taip laikytųsi tos linijos, ir matom, kaip gaudiant tų nuošalių, taip, treneris rizikavo, bet o ką daryti prieš Argentiną, jeigu nerizikuot, būtent tokiu stiliumi pagauti juos ant nuošalių pastoti. Tai matom, kiek lendindo, man atrodo, per 20 minučių, gal 6-7 nuošalės teisėjas užfiksavo argentiniečiams, ir tikrai tų įvarčių, ir jie matėsi, kad na, Argentina, vat, ant to ir paims, ir kad tikrai kažkada pagaus. Nes taip ir būna. Dažniausiai, kad tu gaudai ant tų nuošalių, kažkuris gynėjas suklysta ir lieka tada vienas gynėjas, pavyzdžiui, ir išbėga vienas prieš vieną iš varžovų pulėjų. To nebuvo. Tokių klaidų nebuvo. Ir tikrai puikiai gynyboje sužaidė Saudo Arabijos futbolininkai, ko, man atrodo, ir pati Argentina nesitikėjo, nes nei karto nepavyko tai pagauti, kad išeitų vienas prieš vieną. O dėl baudinio į Saudo Arabijos vartus aš sutinku su tim, kad padovanotas, nes nežinau, aišku, dabar tų taisyklių visokių yra tenais ir tas dėl rankos traktuojama ir už marškinėlių tempimas traktuojama, kaip dabar apskaičiuoti tenais. Tai man atrodo, kad dar čia 5-6 metų ir bus gal ant marškinėlių kokie nors davikliai, kad šiek tiek patems ir maždaug jau jai virš 50% tempia, tada jau varas fiksuoja jau. Panašiai, jau jie, kaip yra fektuojantis, ar ne, ten turi nusispausti. Prilėti ir jau fiksuoja taškus. Tai iš tikrųjų daug klausimų kyla dėl tų 11 metrų baudinių skirimo ir kiekvienas teisėjas savaip traktuoja. Tai at, pamatėm, kad pati realiausia proga argentiniečių ir buvo pirmam kėlinį, kur jie įmušė įvartį, tai 11 metrų baudinys skirtas į varžovų vartus. O gaudydami vat, nuošalę, kad dirbtinos, tos, kaip anksčiau vadinom, dirbtina nuošalė, taip. Nepagavo Saudo Arabijos ir nors tu ką, ir lindo į nuošalės ir matom, ne tik būdavo tenais per petį ar per kelį, bet buvo ir tokių, kur na, ir po kelis metrus likdavo argentiniečių. Taip, ir man keista, kad neprisitaikė iš tikrųjų argentinos futbolininkai, nes na, atrodo, tu vis tiek turi labai aukštos klasės žaidėjų, tu turi tokių žaidėjų kaip Messi ar ne, kurie gali įkišti tos perdavimus ir iš gilumos tikrai yra na, daug klasės yra toje komandoje ir atrodo, kad na, tu žaidi taip, pripratęs aišku žaisti visada prieš tą jau, taip, jau centimetrais nuo paskutinių gynėjų, bet šioje situacijoje taip atrodė, kad na, tu matai, kiek yra ploto už gynėjų nugarų, tai vis tiek, jeigu tu bėgi priekiu, tu esi greitesnis, kad ir tu pasiliksi ten metrą ar pusantrą, tu dažnu atveju vis tiek pirmas būsi prie kamulio, tai man kažkaip buvo keista iš tos pusės, kad argentiniečiai visas rungtynės neprisitaikė, aišku, antrajame kelnėje vaizdas visiškai pasikeitė dėl to, kad varžovai įmušė du įvarčius ir jau šiek tiek visai kitoks tas ir žaidimo stilius tapo ir jau nebe taip aukštai kildavo, kas yra natūralu, bet aš sakyčiau, antrajame kelnėje mane nustebino tai, kad Argentina buvo visiškai bedantė, tokia atrodo, kad kai varžovai pradėjo išlygino rezultatą, kai pradėjo pirmauti, argentiniečiai tokia panika kažkokia kilo, ramybės jokios, kamuolį kas pasiima, tas veda, perdavimų kažkokių neliko, taip, tas pas Messi ten tempia kažkur savo pusėj pasiima, ant trijų ten lipa, na ir tikrai sakyčiau, kad labai nustebino tokia panika, atrodo, tai yra komanda, kuri 36 rungtynės buvo nepralaimėjusi, jau siekė rekordo pagerinti ten italų, bet iš karto italai pasiekė rekordą, nepateko į pasaulio čempionatą. Dabar Argentina buvo arti rekordo pralaimėjo Saudo Arabijai. Tai iš tikrųjų, kas mane irgi labai nustebino Argentinos, bet mano nuomonė, čia yra psichologija. Visiškai psichologija. Na, pažiūrėkit į veidus, atsisukit ir kai patenka į nuošalę Lautaro Martinesas ar Messi patenka, na, tu vis tiek vaiesi, tu ramybės būsni, nu, vis tiek įmušim. Vienoje rankoje cigaretėje, kitoje rankoje Karlsbergo nealkoholinės ir maždaug, įmušim. Bet kai tu gauni ir gan greitai gavo įvarčius 48-53 minutę, jau 48 minutę, kai tu gauni įvartį, jau jums taip akis ant tos ir, na, klaidos gynyboje. Nes pirmą kėlinį praktiškai Saudo Arabija netakavo. Ir tu čia gauni ataką, vos ne pirma iš tokių pavojingesnių atakų ir tau įvartis iš karto krenta. Ką kalbėjau apie vartininkus? Apie Argentinos vartininkus vakar. Ne vartininkas kaltas dėl įvarčių, bet neišgelbė. Bet aišku, ten tokio antro, kokį paleido, kur tai jau ten visi neištrauktų. Na, manau, kad ištrauktų. Tai vat, vėl neišgelbė, gynėjai klysta, vartininkas neišgelbė, tau rankos vėl nusvyra. Arba dar galvoju vis tiek, nu, čia dar daug laiko, dar teisėjas pridės 14 minučių, čia vis tiek dar atsižaisim ir laimėsim ir taip toliau, nes, na, prieš Saudo Arabiją nelaimėsim. Ir vėl visi vaikšto, bum, antras įvartis. Ir dar tas antras įvartis, kai tokį gauni, ten kaip voratinklius nugraibė nuo
virpsto ir skirsinio sankirtos. Tada tau duoda irgi ir tada jau tada vat, perlaikymai prasideda kamulio. Mesi, duoda jam kamulį, jisai, na, toks, nu, tą kamulį laiko, pats nežino, ką daryti, lyg tai įsimetinėja, kiti nesupranta, nebėga. Nu, toks, tikrai padrikas žaidimas buvo ir atrodo, jau lauki, kada bus tas na, presingas toks, kad uždarys baudos aikštelį. Realiai su tokiu meistriškumu tu turi Saudo Arabiją uždaryti baudos aikštelį ir neišleisti iš tenais. Pasidaryti kvadratą, na ir ten jau kaip bus. Šokdint. Bet nieko panašaus nebuvo. O ką ir kalbėjom, arabų pasaulis, mentalitetas toks, kai jiems sekasi, jie įmušė tokius įvarčius, jiems jau nesvarbu, ar ten bus lygios, ar pralaimės, bet jie įmušė du įvarčius Argentinai, jie vaikšto kaip po vaikų, rutinės atstatė, dėl kiekvieno kaulio, dėl kiekvieno centimetro, ėjo krito lupo ir matom net ir vartininkas, na, taip yra, tokia vartininkų dalia ir tokia duona yra, kad jau čia kalbam dabar apie tą traumą, kurią patyrė, žiaurią traumą patyrė vienas iš Saudo Arabijos žaidėjų ir vartininkas ėjo į kamlių, nežiūrėdamas, tu nežiūri nei savų, nei svetimų, eini į kamlių, tu turi įsivalyti, tai ten buvo tikrai žiūru, ir, bet matom, kokia buvo kova iš jų pusės, ko nebuvo nei 25% tokios pačios kovos iš Argentinos. Taip, aš sakyčiau, kad man kas dar nustebino, kad, na, taip žiūrint į Argentinos sudėtį, Di Marija pastaruoju metu nežaidė labai gero futbolo Juventuse, buvo ir traumelė, ten išeidavo po traumas ir nebuvo toksai spindintis, tas pats Papu Gomesas, Sevijo irgi nėra spindintis žaidėjas. Ir kai tu suleidi tokius tris futbolininkus, kurie jau nėra savo karjeros pike, nebėra tokie greiti, tokie staigus, kokie būdavo anksčiau, ir man toks žiūri Messi, žiūri Papu Gomesą, žiūri Di Marija ir toks futzalas gaunasi, kur žaidėjai ant vietos kaip ir neblogai ten sukasi aplink savo ašį, tą kamuolį kažką tai valdo, bando, bet tos progresijos į priekį, kažkokių tai ieškojimų į tarpus perdavimų jų nėra. Ir aš sakyčiau, kad Scaloni čia dabar bus užduotis antrosiam rungtynėm, ar eiti su ta pačia komanda ir duoti jiems šansą, ar daryti pasikeitimus, nes tarkim, Julianas Alvarezas yra tikrai įdomus žaidėjas, suteikiantis to greičio, mobilumo. Tas pats ir gyvumo įnešė labai jaučiasi. Taip, tas pats Enzo Fernandesas, tarkim, toj vietoj man irgi atrodo, kad galbūt labiau tiktų į aikštės vidurį tokios daugiau gyvybės, nes, na, man atrodo, kai tu turi Messi, tu turi jį kamšyti su kitais, kurie būtų staigesni, greitesni, agresyvesni, tokie atletiškesni daugiau, nes, na, šiuolaikinis futbolas yra toks, kad tu turi kiekviename centimetre, kiekviename metre bėgti iki galo, neštis ir kartais mes matom, kad galbūt kai kurios komandos ir neturi tokio didelio meistriškumo, bet jeigu jie turi tą fizinė kondicija didžiulė, jeigu turi tuos žaidėjus, kurie gali atlikti tą didžiulę darbo apimtį, na tiesiog jie gali apibėgti elementariai varžovus. Ir yra tokių komandų, kurios, na, iš esmės ir paremtos ta tokia fizinė jėga ir jos tikrai pasiekia pakankamai nemažai ir ypač jeigu, na, tas toksai skirtumas tampa didžiulis, kai tu turi tokius tris žaidėjus, vat, apie kuriuos aš ir kalbėjau, tai, na, matysim, ką nuspręs Scaloni. Aišku, turbūt pozityvi žinia Scaloni yra tai, kad tiek lenkai, tiek meksikiečiai tikrai irgi nedemonstruoja gero futbolo. Prie to mačio dar prieisim ir turbūt, kad, na, žiūrint į ateitį, taip, tu gali dar tikėtis, kad iš šios grupės dar išeisi, bet jeigu tu žaisi taip, na, sakykim, kažkokią tokią demonstruojant savo tokią povyzą, neaiškia, kad čia vat, mes čia geresni ir čia apžaisim vieną koją, na, tai tuomet bus tikrai sunku ir žinant tuo pačiu tą pačią Meksiką, tarkim, tai yra tokia irgi emocinga komanda ir meksikiečiai irgi išeis prieš Argentiną, jie galvos, kad, na, mes čia galim dabar Argentiną pasiųsti namo, tapti irgi nacionaliniais didvyriais pas save Meksikoje, tai kodėl nepasinaudojus tokiu šansu. Bet kuo įdomi šita grupė bus dabar kiekvienos rungtynės lemiamos. Realiai kiekvienos lemiamos, Argentinai taip pat. Ir mano nuomone dabar Argentina taip ir Mes kalbėjo po rungtynių spaudos konferencijoje, kad sakė, na, dabar jau turim viskas, na, susijimti, pažiūrėt klaidas ir taip toliau. Ir man atrodo, kad dabar Argentina bus du variantus, aš matau. Arba neišės iš grupės, arba žais finale. Na, gali būti. Nes toks šaltas dušas, tai yra to komanda arba ją palaidoja, arba jau taip pažadina tas šaltas dušas, kad kai iš akities išlindi ir tada bėgi, kiek kojos neša. Tai vat bus kažkas panašaus su Argentina, nes tikrai potencialų yra daug. Pirmos rungtynės gavo per vieną vietą, kaip turi būti, pendelį. Tai va dabar man atrodo, kad jie turi susijimti, bet lengva nebus, nes tikrai ir kitos komandos, man atrodo, dabar pamatė ir silpnas vietas tos pačios Argentinos. Saudo Arabija išmokė ir lenkus, ir meksikiečius, kaip galima apsiginti nuo Argentinos atakų ir kaip galima juos užatakuoti, nes matom, kad silpnų vietų yra ir ten, ir ten. Tikrai taip, sutinku ir dar reikia pasakyti, kad
Na ir gynyba Argentinos nesužaidė gerai, kalbėjom čia ir apie Romero, Otamendi ir abu pasirodė neįspūdingai, paskui išėjo Lisandro Martinesas bandė ten kamšyti tas skilės, bet irgi jau toks šiek tiek tas visas pasimetimas buvo jau Argentinos komandai ir jinai tokia buvo išsiderinus, o tikrai Saudo Arabijos komandos futbolininkus reikia pagirti gražus įvarčiai, gera kova, pasiaukojimas, pasitikėjimas savimi, vat ką ir sakėjai, paskui toks atsirado ir matėm net ir polėjai ten nešasi į gynybą, baudos aikštelėje savo krenta, stumdo ten paskutinės jėgas. Taip ir atrodo jau ten žaidėjas, kur jau keitimas jam suorganizuotas, jis ten jau kojos traukia prieš tai. Jis vis tiek žino, kad dar ten pusę minutės jam liko ar minutė pakyla, nešasi iki galo, bėga į tą kamuolį, ten pasieks, nepasieks. Jau ten racionalumo nėra nulis, bet na ta kova, jinai be abejo negali nežavėti ir tikrai, kai tu jauti, kad tu esi per žingsnį nuo didžiausios savo šalies pergalės pasaulio čempionato istorijoje prieš Argentiną, prieš Messi, prieš vieną iš turbūt, kad na, visiškų dievų ten Saudo Arabijoje, ten marškinėliai Messi, tai turbūt, kad kavo kiekvienose beveik namuose ir šiaip reikia pasakyti, kad tarkim, jeigu lyginant Saudo Arabiją ir Katarą, tai Saudo Arabija jau gerokai seniau yra pradėjusi ten tą tokį pirkimą žaidėjų, atsivežimą į savo šalį ir tikrai Saudo Arabija tas gilesnės gerokai tradicijas turi ir daugelį metų tai yra komanda, kuri na, žaidžia pasaulio čempionatuose, gerus rezultatus pasiekia Azijoje, tai nėra kažkokie tokie visiški nykštukai ir šiaip pas juos netgi ir čempionato lygis yra pakankamai aukštas, aukštesnis tikrai už Kataro ir susidomėjimas yra didžiulis futbolo. Jeigu pavyzdžiui Saudo Arabijoje vyktų šitas pasaulio čempionatas, tai ten stadionai tikrai būtų pilni ir ten nereiktų jokių ten iš galvotų fanų ar taip toliau, nes na, ten šalis tikrai visų pirma, aišku, gerokai didesnė nei Kataras ir tuo pačiu gerokai na, tą didesnė tradicija futbolo. Ilgesnė tradicija Saudo Arabija tikrai pamišusi dėl futbolo gerąją prasme ir tikrai ir, tai buvo šalis, dėl kurio, na, ne vien dėl jos, bet tai buvo inicijavo FIFA tos pakeitimus taisyklių, nes Saudo Arabija vienu metu ten norėjo na, pridalinti pilietybių ir Brazilam ir Argentiniečiam, kad pritraukti savo rinktinę ir būtų stipri ta rinktinė, tai buvo įvesta ta taisyklė, kad vienas gali tik tai naturalizuotas futbolininkas žaisti rinktinėje, tai kitiem daug sunkiau pasidarė, tai nes buvo metami nemaži pinigai. Aišku, Kataras irgi tuo naudojosi pačioje pradžioje, tai dėl jų ir uždraudė, na ir žinom, Saudo Arabijoje dirba ir Lietuvos rinktinės buvęs treneris Edgaras Jankauskas, tai tikrai, na, gyveno futbolu šita šalis ir dabar šita pergalė tai dar pakels į kitą lygį, bet grįžtant prie rungtynių dar vieną momentą norėčiau atkreipdėsi, vis dėlto tas mentalitetas šiek tiek na, labai neskaniai atrodė tas dalykas, kai buvo ta žiauri trauma, kai vartininkas keliu pataikė savo gynėjo į galvą ir teisėjas ilgokai nestabdė. Man keisčiausia, tai, kad teisėjas, ar jisai nematė, ar čia davė tokią pagarbą argentiniečiai? Teisėjas matė, iš dalies galbūt davė pagarbą, bet kai tu pastovi kritinėjai, kai tu imituoji traumas, kai tu pastovi vaidini, ir vat buvo tas momentas, kai jau argentiniečiai lipo teisėjo ant galvos, kad jisai nestabdytų rungtynių dėl tokių dalykų. Ir tada, kai atsitinka labai rimtas dalykas, sulaužėme ir žandikulį, ir veido kaulus, ir ten skubę operaciją turėjo atlikti. Ir taip toliau. Ir čia teisėjas vėl pagalvojęs, kad čia galbūt vėl vaidinimai vyksta, jisai nesustabdė. Čia labai didelė teisėjo klaida, iš kart reikėjo stabdyti. Taip, nes čia galėjo pačio momento, prarasti sąmonę. Kad keliu pataikė, jis nematė. Kad matė, kad susidūrimas, jis matė tą momentą. Taip. Bet įtariu, kad nematė, kad keliu, nes iš tikrųjų ne. Per transliaciją nelabai matėsi, nes jam turėjo stot, tai tikrai turėjo iškart stabdyti, čia gali kelios sekundės lemti gyvybę netgi futbolinko, tai vat, bet per tą vaidinimą iki tol buvusi ir per tuos tokius ritinėjimusis, gavosi taip, kad po to teisėjas jau po rimto įvykio ir nesustabdė žaidimo, nes matėm jau kaip ir vartininkas surigavo, nes vartininkas geriausiai jautė, kas ten atsitiko, tai jisai, na, vartininkas eina visa jėga, visų greičių į priekį ir, na, įsivaizduokit, kaip vartininkas, na, tu įstumi visą kūną. Taip, tu bėgi pats dar, visų greičių ir jisai, ir tai keliu, tikrai, ir keliu pataikė į galvą, tai, na, dar ačiū Dievui, kad bent tai baigėsi, nes tikrai, kaip parodė pakartojimą, tai atrodė šiurpiai labai ir čempionatas faktas, kad tam žaidėjui jau yra baigtas. Keliaukim prie kito mačo šios grupės, Meksika-Lenkija, pakankamai nuobodokos rungtynės atrodė, ypač po to, ką matėme su tarp Saudo Arabijos ir Argentinos. Lenkai tokie kažkokie vangūs atrodė, na, atrodo, kad bijojo net kažkiek eiti ir man atrodo, kad aš irgi taip bijau, kad panašiai istorija bus kaip Europos čempionato, kuriam paskutiniai Lenkai irgi atrodė taip labai slogiai ir juos vieną tašką surinko, krito iš karto po grupės, nes na tikrai
ir meksikiečiai nėra kažkokie tai stebuklingi. Pasižiūri į 11-uką, net 7 žaidėjai iš Meksikos čempionato, vienas žaidėjas iš MLS, o aišku, Herrera yra žaidęs ir Atletico, ir Porto, bet na, jau vis tiek dabar rungtyniauja, kai rungtyniauja jau Houstono Dinamo, tai be abejo ne dėl to, kad nenori žaisti Madrido Atletico, bet dėl to, kad turbūt nebegalėjau žaisti tame lygyje. Tai sakyčiau, kad na, nuvylė mane tikrai Lenkų pasirodymas. Aišku, pergalę galėjo iškovoti, bet Lewandowskis neišsprendė 11 metrų baudinio ir čia irgi sakyčiau, kad na, Lewandowskis dažnai mes taip aukštinam jį, kad yra vienas geriausių pasaulio polėjų, bet Lenkijos rinktinėje ta atranka jisai gerai dažniausiai eina, bet tuose didžiuosiuose turnyruose na, nesužaidžia kol kas. Taip ir lieka neįmušęs pasaulio čempionate, na, bet tos rinktinės taip susiklostė dvejopas įspūdis apie jas, nes ir vieni, ir kiti. Ir Lenkai nepatenkinti ir nelaimingi, kad neiškovojo pergalės, bet ir meksikiečiai nelaimingi, kad neiškovojo pergalės, nes geriau žaidė ir tokių pavojingesnių progų turėjo. Lenkai, aišku, nepatenkinti ir nelaimingi, nes neįmušė baudinio, kur na, tau didelis šansas smūgiuoti. Bet, man atrodo, ir tie lieka patenkinti tuo tašku. Nes Lenkai lieka patenkinti dėl to, kad meksikiečiai geriau žaidė, taip, o meksikiečiai lieka patenkinti, nes atrėmė 11 metrų baudinį. Ir o čia vartininkas pasakė, kad sako, mes ruošėmės 2 savaites, nesako, mėnesį mes ruošėmės tam, kad gali būti baudinys. Ir sako, su vartininku treneriu labai studijavom, analizavom ir taip toliau, bet sako, studijuok nestudijavę, sako, pasižiūri, kiek žiūri tų baudinių. Vis tiek sako, nesupranti, kuris jisai muš, Lewandowskis, nes sako, jisai labai skirtingai. Net ir buvo, taip, net ir buvo parodyta ta grafika prieš baudinį, kur jisai mušęs už Lenkijos rinktinę, tai iš tikrųjų muša įvairiai, bet net ir Lenkai, taip ekspertai ir žiniasklaida sako, na kažkaip mušė ne taip, kaip nesavas mušė. Jis būna ir pristabdo, jis toks kažkaip kitaip. Taip, taip. O dabar toks, na, pramuš... Man jau tas kvepavimas prieš baudinį toksai jau buvo nerimo ženklas. Žinau, kad na, futbolininkai daro tą, toks atsikvepavimas, viskas gerai, bet jau ilga tokia pauzė buvo ir jis taip tai vieną, tai antrą kartą sakys vaikšto, toks kažkoks jautėsi neužtikrintumas. Jis tam padaro savo ar būktų koks nori žvaigždė, bet vis dėlto ne, pasaulio čempionatas. Ar pas Lewandowski supranta, kad tai realiai vienintelė gali būti proga. Taip, visos Lenkijos akys į tave yra. Taip, taip, ir vat, matom pramušę, kai po to, kai parodė stambių planų sulėtinimą, tai... Manau, kad visoji Lenkijoje visi prie televizijos ekranų sulipę tą patį žodį sakė. Iš karydės. Paskutinį, a, nekartosimės. Dar toliau, kiek įmanoma buvo perskaityti iš lūpų Lewandowskio. Vyčių materių. Čia serbiškai, o ten jau to. Ir mači, ir taip toliau buvo, manau, kad ten tikrai, nes, na, turėjo puikią progą Lewandowskis išvesti į priekį, bet to nepadarė ir matom 0-0 tokios rungtynės. Lenkijoje, pasižiūrėjau, na, žiauriai varo ant Lenkų rinktinės, visa žiniasklaida, visi ekspertai, visi treneriai buvę, ar dabar esami, ar futbolininkai, bet ta kritika jau eina nuo sausio mėnesio, kiek jie žaidžia Michnevičiaus toks stilius trenerio. Jisai ir su jaunimo 21 rinktinė panašiai žaidė, jie atsigindavo ir visas dėmesys dažniausiai skiriamas gynybai. Tai dabar pasižiūrėjau, kamuolį laikė 39% Lenkai, tik tai draugiškose rungtynėse namuose su Čile 32-33% irgi laikė kamuolį. Tai net tokie memai Lenkijoje, kad na, ten federacijos logotipas maždaug, kad pilka, ten dar, šiprašom už mano tarimą, bet ten, kad kamuolys mus vienyje. Tai dabar padarė tokius memus, kad kamuolys mus apsunkina. Iki tokio dalyko, kad Lenkijoje, nes na, žaidimo stilius tikrai tragiškas. Vidury niekas nepalaiko kamulio ir pažiūrėkit, iliustravo Gliko perdavimai į pusėjus antram kėliniui ir persiritus į antrą pusę. Vienas perdavimas, bumšt per visą aikštę iš gynybos. Kolega nesusistabdo kamulio. 2 minutės praeina. Bumšt! Į užrybį. Na, tai ir matom, kad vidurytas kamuolys neusilaiko, štai tas gaunas ir toks procentas mažas ir neišnaudojamas Lewandowskis. Kaip Lewandowskis išnaudojamas Barne, mes matėm visi, ar toj pačioje Barcelonoje. O čia nėra tų tokių pagalbininkų, kurie atneštų jam kaulį, nes jis vis dėlto ne toks kaip Messi, ten nepasiėmęs kaulio, neapves ten 3 žmonių. Taip. Jam reikia vieno lietimo Barne, ne? Visi žinodavo, kur jisai bėgs ir ten eina perdavimas. Čia Lenkijos rinktiniai to nėra ir dėl to labai kritikuojama rinktinė ir sulaukia labai daug treneris kritikos, jau sako, na, pastovi ten įvaro į vieną kasą, bet nu ką, yra taip kaip yra ir jie sako, na, tas vienas taškas irgi nėra blogai, Krychovikas dar prieš pasaulio čempionatą pasakė, nesitikėkit iš mūsų gražaus žaidimo, tai jie, na, maždaug taip nurašo, kad vat, va taip jie žaidžia ir ką daryt, na, tai sakė, dabar irgi memai eina Lenkijos ir kad, na, vėlgi,
Krikoviko tipo spaudos konferencijos, nesitikėkit gražų žaidimą, tai va, nieks jo ir nesitikė, nes tas Pazilinskis, na, kaip jis klube žaidžia, o čia visiškai neišnaudoja. Na taip, visai tai... kitoks Napolio žaidimo stilius ten yra, visai kitoks, jie būtent žaidžia su kamuoliu, daug dinamikos ir taip toliau. Bet Zilinskis, mat, Lenkijos, jo kaip kartais nesimato, ypač tos rungtynės, tai jo kaip nesimato, tas Pazalevskis iš Romos, ne, kur ten suva kraštais. Na, to nebuvo. Dažniausiai kiti neturi kamuolio daug, tai tau krašto gynėjai negali pakilti aukštai. Gynėjai perdavinėja dažniausiai į pulimo kaulį. O taip, taip. Tas kaulį pristatyti. Šiaip sakyčiau, kad labai skirtingas buvo modelis tų rungtynių, būtent ką ir kalbėjai, kad Lenkai nepristato kamuolio puolėjams, kur turi tikrai daug kokybės, tai yra apie Lewandowski kalbų, o meksikiečiai atvirkščiai atrodo, kad tą kamuolį nugabena, bet tame paskutinėme trečdalyje kokybės neturi, nes na, matėme, kad Jimenezas išėjo po keitimo, bet jau toli gražu irgi ne savo karjeros pikė ir ne tas polėjas, kokį mes matydavome kažkada Premier lygoje, pamenu, kai 2019-2017 įvarčių tuomet prištampavo Premier lygoje atstovaudamas Wolverhamptonui, kuris tikrai nėra na, topinis kažkoks tai klubas, tai tokiame klube dar sunkiau yra įmušti tuos įvarčius. Dabar trūksta tikrai to tokio kvalifikuoto žaidėjo polime ir man keista iš tikrųjų, kad Tata Martino ten irgi meksikiečiai irgi tarkuoja, kad nepaėmė ir to paties Diego Laineso 22 metų žaidėjas priklausantis Real Betisui paskolintas dabar į Bragą, tuo pačiu kalba ir gal, kad net ir Čičarito galbūt galėjo paimti, vis tiek 34 metų polėjas patyrė, žaidęs aukščiausiame Europos lygyje, ten virš 50 įvarčių primušęs už Meksiką ir irgi daug yra tokių diskusijų, kad na, tie žaidėjai, kurie galėtų padėti šiai rinktiniai, ypač tame galutinėme produkte, kad jau atsidūrus kamuliui baudos aikštelį, jie paverstų tuos kamulius įvarčiais, paverstų pavojingais smūgiais, tai to mes nematėme. Iš esmės, ten, taip žiūrint į abiejų komandų vartininkus, tai po porą kartų jie ten kažką turėjo padirbti. Aišku, čia atrėmė baudinį. Faktas čia yra na, toksai jau... Jau labai... ketvirtas atrėmtas baudinys už Meksikos rinktinę pasikrėjo. Tai... Tikrai neblogas rezultatas. Taip, ir aišku, Ochoa tai gyriamas yra, nes tai yra na, visiškai Meksikos rinktinis legenda. Ir Ochoa yra ta žaidėjas, kuris spindi pastoviai, kai yra tie didieji turnyrai. Kai baigėsi turnyras, nuvažiuoja į klubą ir dažniausiai būna antras vartininkas kažkur tai. Bet kai ateina pasaulio čempionatas, ten atrodo išsitraukia tas pirštinis, užsideda ir pavirsta kažkokius supermenų. Iš tikrųjų, jisai žaidžia tik už rinktinę. Ir dar kaip žaidžia, kad visą laiką jisai spindi. O tata, ką tu minėjai, tai na, tata dar prieš pasaulio čempionatą pasakė, aš esu nekenčiamiausias žmogus Meksikoje. Tai, kol kas niekas nesikeičia, bet aišku, meksikiečiai šansų turi, ta grupė tikrai įdomi. Keliaukiam į D grupę, kur pradėkim nuo pasaulio čempionų. Prancūzai 4-1 nugalėjo Australiją. Pagal rezultatą atrodo viskas paprasta, bet taip tol nebuvo viskas taip jau paprasta. Rungtynės prasidėjo australų pelnytų įvarčių, gražų įvartį įmušė australai 7 ar 8 rungtynių minutę ir jau iš karto nustebino prancūzus ir atrodė, kad tas čempionų prakeiksmas ir vėl kartojas ir rezultatas na, tikrai toks ir puikus australų įvartis, perdavimas, tikslus, geras, stiprus perdavimas, šiek tiek gynėjai lietė dar prancūzų, bet tas nesutrukdė uždaryti kaulį ir kai davė viršutinį tinklą ten ten, jo, nu, taip, Loris nes, šiek tiek vėlavo tą ranką pakelt, bet ten nu, nežinai, kur ten mušė, jis tiek metrų kai muša, tai ten gerai, kad į galvą nepataiko, nes irgi išvežtų ant neštuvų. tai tikrai puikus įvartis, ir, bet jis tapo toks na, vat, šaltų dušu, kurį... Pabudino, per anksti įmušė, žinai, reikia tokius mušt 88, o ne 8. kad nespėtų pabūst, tada ir iš lovos išlipt. Tai Pavaras ką pasakė po rungtynių, tai sakė, mes matėm, kokių sunkumų turėjo Argentina ir nenorėjom kartuoti šitų klaidų. Tai matėm, kad prancūzai tikrai na, pasimokė iš Argentinos nesėkmės ir gan greitai jie ten atsigavo ir pradėjo tas atakas, kur, na ir Dešamas sako, na mes turėjom pražiūrėti tikrai, sako, dvi ar tris, sako, geras atakas, jų neišnaudojom ir sako, tas įvartis, sako, toks buvo netikėtas, bet sako, dėkui vyrams, kurie na, susiemė, sako, tas mobilizavo visus ir sako, tada pradėjom dar geriau žaisti ir jau neatlaikė tų atakų, o kaip atakavo prancūzai, tai čia buvo kažkas tokio, na, fantastiko. Gražu žiūrėjai, gražu į prancūzų žaidimą. Nes ko argentiniečiai neišnaudojo, nes irgi gana australų ta linija buvo gana aukštai, ne, bet ką jie padaro, ten argentiniečiai metai bet, į vidurį. Bet matai, kai turim Mbappé su Dembele, kurie ten tais kraštais nusimeta kamuolį ir tai bėga, kad nepagausi ir su motociklu, tai... 37 ir 39 metais Europos krepšinio čempionatas, kai vyko ir Latvijai gavo nuo Lietuvos, sako, kad negali žaisti ten didesni negu 1,90 m ar 2 metrai ir taip toliau. Tai man atrodo, su motociklais irgi reiktų uždraust žaisti futbolininkam pasaulio čempionatuose. Tai va tas ir yra, jie tuos kraštus išnaudojo liniją.
Bapė stovi ten 2-3 metrai kitos linijos. Nu ir kas ten jam tai 2-3 metrai? Jis prasimeta tą kamulį ir ant motociklo nurūko, tada jau vidurio gynėjai irgi jam dar reikia atsisukti ir bėgti. O pranašumą prancūzų puolėjai tai turi, nes varžovas stovi nugarą. Jie tada bėga, Bapė jau žiūrėk prie galinės linijos, jau nuošalių jokių nėra. Perdamas, kersas perdamas į būdos aikštelę ir ten, prašau. Tai beveik visi įvarčiai panašus, vos ne vienodi. Taip, galva. Lygiai taip pat. Nes ir Bapė, tu nežinai, jisai mesis, ne mesis jisai Bapė, Kylianas. Bet ar prasimes kamulį, ne, jisai, o jis kartais sustoja, fintų padaro ir taip toliau. Tu nežinai, ką jisai darys. Ir va, tas jo prasiveržimas kraštais, neveltus buvo šimtas geriausių rungtynių žaidėjų. Būtent jis visą tą žaidimą ir darė. Iš kitos pusės taip Dembelė dar, kur irgi motociklas šiek tiek mažiau ten tų kubų variklį, bet irgi užtenka. Ir nu nieko, australai, nu, tikrai neblogai atrodo gynėsi, nustengėsi, kiek galėjo kovoti, bet nu, ką tu padarysi? Kiek tas jų lygis neidžia, aišku, taip, nes taip, tikrai komanda, galimybės. Žiūrint taip į sąrašą, tai man atrodo turbūt silpnesnės australų rinktinės aš nelabai esu matęs per tuos laikus, kai jie žaidžia pasaulio čempionatuose, nes anksčiau tikrai turėdavo tų žvaigždučių kažkokių, tai augančių futbolininkų dabar. Na, yra ten keletas jaunų talentingų, bet dar jiems tikrai labai daug reikia nuveikti šiame pasaulyje, kad visų pirma žaisti kažkur tai rimtesnėse Europos klubose, o prancūzai tikrai be jokios panikos, kas patiko, kad žaidė toliau savo žaidimą, atrodo kartais ir sulėtina, tas toks tempo keitimas labai paliko gerą įspūdį, kad atrodo, tu žaidi lietai, vat, pamenu ir 94 metų brazilų karta buvo kažkuo labai panaši, po to ir 2002 žaidė irgi panašiai, atrodo, kad žaidžia su kamuoliu, migdo savo varžovą. Ir tada staiga pam ir iššauna kažkur tai vienas kitas žaidėjas iš karto turi gerą driblingą, turi tą gerą greitį ar kažkokiais tai dviem trim staigiais perdavimais ir visiškai atrodo pasikeičia tas rungtynių ritmas, kur atrodo prieš pusę minutės tu matėjai juos ar ten vos stumdančius tą kamuolį, po pusės minutės jie jau kažkur ten prie tavo vartų konstruoja tas atakas, tai tikrai sakyčiau, kad na, įspūdingas prancūzų pasirodymas, Adrianas Rabiot puikiai sužaidė, Pogba vietoje žaidžia, jisai puikiai pakeitė, gražus įvartis. Pagaliau paskui ne mama lemė jo karjerą, kaip agentė, o pats jau pradėjo mušti įvarčius. Na ir 5 įvarčiai ir šį sezoną jau ir buvo pelnyti už Turino eventų žaidžiant, tai tikrai matom, na, toksai netikėtas, nesakyčiau, šio žaidėjo rezultatyvumas. Ir matom, tai yra futbolininkas irgi, kuris kai jaučia, kad jisai yra svarbus žaidėjas, kad jisai yra vos nekertinis žaidėjas toje rinktinėje, nes ten į tą vidurio saugų poziciją nelabai daugiau kažką ir yra, nes daug yra nuostolių pas prancūzus, tai matosi tas pasitikėjimas yra visai kitoks. Aišku, didžiulė netektis yra Prancūzijai dar viena. Lukas Hernandesas nusitraukė priekinį kryžminio raištį ir jau ne tik čempionatas, bet ir visas sezonas jam baigtas, bet na, Teo brolis įėjo į tą pačią poziciją ir netgi sakyčiau, kad ir tikrai man atrodo, tai yra žaidėjas, kuris daugiau gali duoti tame kairiajame krašte, nes jis daug daugiau atakuojantis. Galbūt pradžiai Dešamas mėgsta žaisti su na, tokiu pragmatišką tą futbolą ir pavarą ten padaręs krašto gynėjų ir matom ir Kundė išleidžia irgi į kraštą, nors jisai toks irgi labiau vidurio gynėjas. Tai galbūt tos sumanimas buvo toks, bet na, Teo Hernandesas išėjęs tikrai nepasimėtė, matėm ir rezultatyvų perdamą atliko prie pirmo. Gynyboje ta klaida tokia buvo labai tokia gynyboj gerai, kad, buvo, gerai, kad varžovai nepasinaudojo, bet taip puolimu jisai daugiau duoto, aš dar norėčiau skirti Griezmaną. Na, jis man vis dėlto prancūzijos rinktiniai kitoks stilius, kitaip jisai jis žaidžia. Toks laisvė jaučia, toksai visiškai toks menininkas, kur ten atletiko, tu žinai, kad ten per kančias, per vargus, viskas. O čia atrodo, kad tai pačiu Barcelono irgi buvo įstatytas ir dar kai žaidė šalia tokių ten žaidžių. Taip, o čia jau jisai toks, na, dabar net prisimenu, liktais 90-ais metais per pasaulio čempionatą atsirado toks terminas kaip klajojantis saugas, buvo pas bulgarus toks Lečkovas. Tai va man Griezmanas buvo toks klajojantis saugas, jisai tu nežinai, kur jisai atsidurs, bet paima tą kaulį, jis mato tą aikštę, jisai negaili tų perdavimų ir toks, na, matėm, vienas perdavimas buvo toks fantastiškas, jei ten būtų buvęs įvartis Bapė būtų užbaigęs ataką, tai tas perdavimas būtų da, toks pretendentas į gražiausių perdavimų. Tai tikrai toks, na, va, klajojantis saugas, kuris, na, gali padaryti bet ką, gali perdankišti, gali vėl kažkur. Nereikia skubėti, jisai pakels galvą, pažiūrės, atsižais atgal, vėl ataką pradedi, pakeis kraštą. Na, tikrai puikiai sužaidė, ir jei taip toliau, tai na, prancūzai tikrai puikų žaidimą pademonstravo. Tikrai taip, aišku, Mbappé galėjo ir pirmajam kelinyje uždaryti rungtynės, ten tinklą suplėšyti norėjo iš visų jėgų muždamas, tai kitą kartą gal reikėtų paprašiau savo vieną įvartį pelnę, aišku, daugiau progų irgi turėjo, bet neišnaudojo. Orleną Čiuomenį irgi reikia išskirti. Tikrai atraminėje zonoje pakeitė jisai Kantė, bent jau šiame mače matėsi geras jo ir solidus žaidimas.
aišku, varžovai nebuvo pačio aukščiausio rango, matysim ateityje, kaip seksis tą dalyką daryti. Man kažkiek tik tai klausimas dėl Ibrahimo Konatėtų, tokių klaidelių buvo ir man keistas šia pasirinkimas, kai tu turi Viljamą Salibą, kuris yra vos ne geriausias dabar Premier lygos gynėjas, Konatė visą šį sezoną ten beveik nežaidęs ir Liverpool'yje nes trauma gydėsi ir tu meti tokį žaidėją, na, man keistokas buvo pasirinkimas. Na, mes visą laiką taip kalbam, nes mums atrodo taip iš šono, bet kai tu matai kiekvieną dieną treniruotėse, kaip jis atrodo, tai vat, pavyzdžiui, kai, na, negali lyginti prancūzų ir lietuvių, bet tu matai treniruotę ir žurnalistai klausdavo, sako, vat, kodėl vat tas va žaidžia, nu kaip jis gali, jam ten 34 metai ir kodėl jisai žaidžia. Paskui jūs žinot, kad treniruotės jisai, nu, visą galvą aukštesnis už tuos kitus. Tai ką daryti treneriui? Leidi tą, kuris va šiuo metu geriau atrodo. Na, tai va čia irgi tokie yra dalykai, kad atrodo, va čia žaidė, nežaidė tos traumos, bet tu viduje būdamas tu geriau matai, kaip va jis tuo metu atrodo. Nes kai kurie atrodo, kad ir gerą sezoną turėjo ir gerai įsibėgėjo, bet va šiuo metu, na, kiekvieną savaitę daug kalėmė. Tai va gali būti tokie niuansai, kaip Dešamas pasirenka, o gal ir darys korekcijas prieš antrą turą. Taip, laikas parodys, aišku, yra ir Rafa Varanas, kuris sveiksta po truputį, tai gal ir paskui ir šis žaidėjas bus įmestas. Dar jiems Varanui sunku įsivažiuoti, matėm po rungtynių, kad taip. Net komandos draugas sako, duok ranką, kai bėgos ir galėjom padėkoti. Varanas kažkur žiūri, duok ranką. Pasimėtės. Kažkur padėkotas ir galėjom. Sakau, sunku dar jiems įsivažiuoti, bet nieko. Turi laiko dar. Dar vienas vakar mačas pasibaigė nulinėmis lygiosiamis, du tokie pirmieji mačai buvo ir Danija su Tunisu taip pat įvarčių neįmušė ir šiaip irgi, sakyčiau, mačas toks, kur šiek tiek mane nuvylė Danai, bet tuo pačiu, sakyčiau, kad nustebino Tunisas, ypač rungtynių pradžioje, taip drąsiai išėjo su pasitikėjimu ir atrodė, kad net Danus kažkiek tai nustebino, kad Tunisas išėjo čia ne tik tai pabūti aikštėje, ne tik tai gintis nuo Danų atakų, bet ir patys atakuoti ir patys žaisti, nu, tokį tikrai kombinacinį neblogą futbolą, o Danai tą žaidimą pagavo tik tai šiek tiek vėliau ir tos tokios laisvės iš jų, kokią matėme prieš metus Europos čempionate, bent jau kol kas trūko, aišku, būna, kad komandos turnyrus pradeda, įsižaidžia, žinom, kad na, šis turnyras ir toks labai skirtingas ir tu neturėjai ten 4 ar 5 draugiškų rungtynių, tie patys Saudo Arabijos, tarkim, futbolininkai, jie ten čempionatą uždarė labai anksti ir ten 8 ar 9 rungtynės sužaidė, tai gal ir tas toksai vat, atėjimas į čempionatą jiems šiek tiek lengvesnis, europiečių tos komandos, kurios ką tik iš klubų suskridė žaidėjai, gali būti, kad šiek tiek vėliau gali įsižaisti iš tikrųjų. Man ko pritrūko, tai charakterio Danų gretose kažkaip, na, net toks buvo keista matyti, kad ko dažniausiai niekada netrūksta jiems. Vis dėlto Danai, Skandinavai, jie dažniausiai žaidžia savo žaidimą, jie ten nesiginčia su teisėjais, o dabar matom ir su teisėjais pradėjo ginčytis, ir su varžovais pradėjo ginčytis, lindo tokius dalykus, na, varžovas išmušė juos iš vėžių, nes prisiminkim, na, nežinau, ten 7-8 minutė ir pirmą gynėjas išmuša kamuolį iš podanų kojų ir kokia reakcija. Tai atrodo, kad 2 įvarčius įmušė per vieną ataką. Ja. Jis ten jau rėkė, šaukė. Nu, tai vat, jie ir žaidė visas rungtynes, Tunisas taip nusistatė. O Danai taip, na, palaiko tą kamuolį. Eriksena vis dėlto, na, visiškai išjungt neišjungė, bet labai pristabdė. Na, pramino, nebuvo tam vidury, kad jisai suktų visą tą žaidimą, kad Danai yra pripratę prie jo. Ir Danams pritrūko tokio kūrybiškumo, charakterio. Ir matom, kad, na, dar net gal geriausią progą turėjo Tunisas, aišku, kai Šmeichelis ten iš tikrųjų puikiai sužaidė. Dar man pritrūko apie charakterį, kalbant ir to pačio Šmeichelio vadovavimo. Žinom, kad Šmeichelis, na, iš tėvo paveldėjęs ten riekia irgi neblogai ir ten stato komandą. Bet vieną ištraukė gerą, aišku, ten tiesiog, gal ir nuošalė buvo. To vadovavimo trūko. Tai vat apie tą momentą ir kalbu, kad buvo geriausia proga, ko gero, Tuniso pusėje, kur Šmeichelis ištraukė pirštų galais, puikiai išėjo, puikiai uždarė, čia grinai iš tėvo paėmęs, kad kojos į šonus. Pieteris Šmeichelis tą pirmas ir pradėjo daryti, kad kojos iš šonus, rankos taip, čia kaip iš rankinio paimta toks. Nes anksčiau vartininkai išeina vienas prieš vieną, tai ir tiesiesi, kad užimtum kuo daugiau šonų, bet pradėjo perkelinėti, kuliai kažką reikėjo daryti. Šmeichelis pirmas pradėjo ir dabar vat, sūnus tikrai puikiai tą vat, padarė ir ranka ten ištraukė, sureagavo fantastiškai iš kelių metrų ir tikrai išgelbėjo komandą. Taip, neaišku, būtų buvus nuošalė ar ne, bet dabar sakom, kad išgelbėjo. Taip, ir aišku, reikia pasakyti, kad Danai neišnaudoja, aišku, geriausio šanso šiame mače, kaip ten Andresas Kornelis neįmušė, tai sunku, tiesą sakant, suprasti. Ir ypač, mačiau, gal dar kai rungtynės matai, tai vienaip tas momentas atrodo, bet kai tu pamatai nuotraukas ir ten, aišku, internete jau visi rašo, įdeda nuotrauką ir rašo, pritagink draugą, kuris neįmuštų iš čia. tai tikrai labai tokia juokinga situacija, nes kai matai nuotrauką, tas kamuolys visiškai šalia, tu esi per pusmetrį
metrų nuo vartų. Ir atrodo, kad nenusprendė, koja galva tas toks sprendimas. O ta milisekundė. Koja buvo lengviau, atrodo, nei galva ten galva. Metro 94, žinai, prisidengti. Jo, 3 sekundžių reikia, kol ką kamuolį pasiektų. Ir ten 70 minutė įmuš įvartį ir daug šansų, kad tikrai pergalė iškovos. Man atrodo, viskas. Nes toks rungtynis buvo vieno įvarčio. Na ir tikrai, nu, tokį šansą turi ten, tai jau, na... Žiūrė nesėkmė, tikrai, bet kai tu galvoji, vat, ko mušto, kaip čia dabar, kaip priimt kamulį, pagalvoji, žiek nesustabdėjai, ne? Kaip sugaut kamulį, žiek jau nesugavai, tai čia lygiai tas pats. Turi ta, toks pirma mintis yra teisinga gyvenime būna, tai čia turbūt irgi, nes jis atrodo pradžioj lyg ir koja, bet paskui galva toksai persigalva ir na, liko Danui be pergalės. Būtų su ragais, būtų uždaręs. Trūko labai nedaug, pataikė į virpstą, bet na, kitam kartui paliksim, paliks Danų įvarčius ir tikrai bus įdomu žiūrėti tas abi grupės, dabar ten daug neiškumo, aišku, prancūzai tą savo žingsnį žengia, bet ir australai, sakyčiau, kad dar prieš, ypač matant, kaip pakankamai drausmingai gynėsi, nemažą laiką vis tiek prancūzai yra prancūzai, bet prieš kitas komandas, manau, kad irgi gali, aišku, bus labai sunku, bet bent jau taip drausmingai žaisdami gali sulaukti savo šansų. O toliau, tęsiant mūsų laidą, pereisime į įdomybių rubriką, bet prieš tai norime padėkoti Gvidui Donskiui, kuris tapo mūsų kanalo rėmėjų, na ir taip pat keliaujame į trumpą reklamą, o to jau sugrįšime. BetSafe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Laukiamiausias metų išpardavimas Black Friday jau topo centre. Samsung Galaxy Watch 4 laikrodžiai tik nuo 129 eurų. Galaxy Flip 3 telefonas tik 649 eurai. O Galaxy S22 telefonas tik 759 eurai. Taigi sugrįžtame į pasaulio čempionato apžvalgą. Cristiano Ronaldo tapo laisvuoju agentu. Nežaidė dar Portugalai, bet tikrai žais ir Cristiano Ronaldo irgi bus šios komandos dalimi, bet naujiena, na, tokia, kurios galbūt ir galima buvo laukti, bet galvojom, kad kažkiek užtruks, bet viskas susitvarkė labai greitai, tas pasirašytas abipusis susitarimas ir Cristiano Ronaldo kontraktas su Manchester United nutrauktas. Kur dabar Cristiano Ronaldo, Chelsea, Sportingas, Madrido Realas ar MLS'as? Aš jau nematau kito varianto kaip Sportingas, o kad to laukiam, kaip tu sakai, tai tikrai laukiam, nes na, klubo iš karto buvo tokie žingsniai, kad na, uždažė ir visus ten plakatus Old Trafford'e ir taip toliau, kur matėsi Cristiano Ronaldo. Tai na, tas įsiskirimas vėl negražus, kaip ir buvo tada, kai jis pirmą kartą Manchester'e žaidė ir buvo net skelbimas paduotas internetinėje svetainėje Manchester United, kad mokėkit 80 milijonų svarų. Imkit mane ir skaitykit. Ir imkit, kas norit. Tai dabar dar didesnis skandalas. Na, ir kažkaip jisai iškilo ir parodė pasauliu, kas jis toks yra būtent Manchester United klube, bet tie įsiskirimai labai negražūs. Ir aš matau vienintelį variantą, tai yra Sportingas, nes na, ir pats turėtų suprasti, kad jau tokios formos taip jis nori čempionų lygoje dar tęsti karjerą, bet na, kas dabar čempionų lygos klubų įims, aš labai tuo abejoju, nes na, matau, kad jis ne tik jau neduoda tiek aikštėje, neduoda to, ko jis nuo jo tikimasi, ne, bet jau ir rūbinėje. Jisai netgi atima. Reikia susitaikyti jau turbūt, kad tu esi nebe 90 minučių žaidėjas. Ir ne aukščiausiame tame lygyje. Ir va čia va klausimas, ar susitaikys, aišku, Chelsea rodo tą lyg tai kažkokį tai norą, ten aišku, klausimas, kiek labiau rodo naujieji savininkai, kurie irgi yra iš tos aplinkos, kuriems reikia statyti savo ir brandą, ne tik tai klubą ir ne tik žaidimą aikštėje. Tai, na, Chelsea, matant, aišku, problemas irgi atakoje galbūt kažkuriuose laikotarpiuose ir padėtų, bet vėl reikia į komandą įeiti ir taip toliau. Madrido Realui buvo irgi kiek pranešimai, kad siūlomas dėl to, kad Benzematos traumas neaišku, kiek ilgai užtruks ir Madrido Realas nuo tokio, kaip ir dabar polėjo antro nelabai ir irgi turi, ten Mariano Diasas, tai toks apie nieką žaidėjas, ten Rodrigo bando statyti, bet na, iš esmės Madrido Realui kaip ir galbūt galėtų būti, Karlo Ančelotis yra dirbęs su Ronaldo, jie ten turi gerus santykius ir taip toliau, bet čia irgi turbūt turėtų suprasti ir turėtų iškart nusistatyti taisyklės, kad na, Benzema yra pagrindinis, tu esi šiuo metu, va, ta, gal žaidėjas traumuotas, jo, tu gali žaisti, kai Benzema grįžtų, tu būsi jo ant keitimo, bet na,
Iš kitos pusės turbūt ir MLS gali duoti irgi Cristiano Ronaldo tą visą meilę ir visą jau tokią atsakomybę. Ten tu gali žaisti ir 90 minučių turbūt ir gali mušti ir visus baudinius ir standartus ir ką tik tai nori ir ten. Ir pasim dar vieną kapšą pinigėlio. Nu, ir dar kitais metais greičiausiai ir Messi prisijungs, nes ten irgi pranešimai, kad į Miami greičiausiai. Ir vėl aiškinsis, kuris geresnis. No. Tik tai jau už Atlantą. Aišku, aš taip čia... Kiekvienas sprendžia savo, bet dabar grįžtų į Sportingą, ten, kur pradėjo karjerą ir na, ramiai be skandalų pabūtų, pažaistų, padėtų klubui. Bet reikia, klubui. Žinai, nusimažinti smarkiai finansinius įnorius. Bet jau kai tiek turi, tai iš tų kelnaičių jisai uždirbs dar visą gyvenimą. Sakai, kažkaip išgyvens, ar ne? Gal kaip nors. Tai, va, tai man atrodo, kad na, būtų gražu, bet čia aišku. Dievo keliai nežinom, o Portugalai laiko į dievą. Tai taip ir šiaip dar prie Manchester United liekant, tai ir Glazeriai pradėjo kalbėti apie pardavimą galimą Manchester United. Ten jau daug metų kalbama, kad Old Traffordui reikia didžiulių atnaujinimų, tai yra, reiškia, daug pinigų investuoti. Na, o kai reikia jau, kai imti dividendus yra smagu, bet kai reikia į klubą atgal dėti amerikiečiams, tada jau pradedi galvoti, kad gal jau čia... Užteks tos meilės, gal parduokim ir tegu kiti. Lietuviškų šaknų turi Glazeriai, tai gal kažką nuspręs gero, bet gero Manchester United klubų, nežinom, kiek ir fanų nepatenkintų ten yra ir taip toliau, nes na, tas amerikiečių valdymas dažnai prie gero nepriveda. Tai va, tik tai Arsenalas toks pavyzdys, kad va, kiek metų reikėjo laukti, kad jie dabar būtų tarp lyderių, bet dar sezonas net neįpusėjo. Kitos rungtynės šiandien keturios vyks Marokas su Kroatija, Vokietija, Japonija, Ispanija, Kostarika ir Belgija, Kanada. Šiek tiek trumpai apžvelkime tuos mačius. Marokas su Kroatija, Marokas žais penktame čempionate, tik tai vieną kartą 86-aisiais išėjo iš grupės. 2018-ais tik tašką iškovojo, kas šioje komandoje naujo, tai kad pakeitė trenerį. Naujas treneris iš karto sugražino į komandą Hakimą Ziešą, nusa yra Masraui ir bandys sutalpinti dabar ir Masraui ir Hakimi, kuris galbūt šiek tiek aukščiau žais, bet na, man iš Maroko rinktinė pakankamai neblogai atrodo, sąraše yra tikrai gerose klubuose žaidžiančių futbolininkų ir aš gal net sakyčiau, kad nors ir grupė pakankamai tokia sunki ir galbūt tolygi, bet aš iš Maroko pakankamai nemažai tikiuosi. Na, įdomi komanda ir draugiškas rungtynės žiūrint, tai rugsėjį nugalėjo Čilę ir 0-0 su Paragvajum sužaidė, tai tikrai ne tos rinktinės, kur ten pasirinkė kažkas, kad na, taip, taip. Jau šitą... Ir 3-0 Sakartvelą nugalėjo dabar jau lapkričio mėnesį, tai tikrai domina ir dar priklauso toks na, Afrikos žemyno istorinis pasiekimas. 86 metais Marokas tapo pirmąją Afrikos rinktinę, kuri įvykė grupės etapą, bet paskutinį kartą, kai pergalė iškovo 98 metais, tai kai kas dar kaip kaimynė buvo gimė, dar tada, nes birželio mėnesį buvo gimė lapkritį, tai matom, kad na, tų pergalių nėra daug pasaulio čempionatuose, bet šį kartą toks, na, aišku, grupė žiauriai sunki, kad čia nukeliau toliau, bet gali pasispardyti su visais tikrai. Tikrai taip. Kroatai pasaulio vice čempionai, bet įdomu tai, kad gerus čempionatus kroatai sužaidžia tada, kai prancūzai laimi. Tai priklausys nuo prancūzų labai smarkiai, nes 98-ais, kai prancūzai tapo pasaulio čempionais, kroatai užėmė trečią vietą tuomet pusfinalį, būtent prancūzams pralaimėjo. Na, o praėjusiame čempionate finale pralaimėjo tiems patiems prancūzams. Pagrindinė jėga, tai aš sakyčiau, kad Brozovičius, Kovačičius ir Modričius, tas saugų trijo, jis yra tikrai grėsmingas, galingas ir papuoštų net ir turbūt geriausių Europos klubų, bet kurių tą vienuoliktuką, bet žiūrint į pačią sudėtį, na, trūksta tokios gyvybės, jaunatviškumo, gynėjai jau irgi tokie, Lovrenas jau ten 34-ių, pasenė tikrai Domagojus Vida irgi jau į pabaigą. Yra, aišku, jaunų žaidėjų, bet žiūrėsim, ar jais pasitikės Zlatko Daličius, ar eis su tais pačiais, kas nutempė jį iki finalo praėjusį kartą. Polime irgi na, tokios jaunatvės ir gyvybiškumo šiek tiek trūksta. Tai aš... Perisičius, Pašaličius irgi, kur, na, tokius vaidmenis vaidina Kroatijos rinktinė, o dažniausia kroatai būna, kad jie dar geriau sužaidžia už rinktinę, na, kaip ir Balkanų šalių atstovai, negu už klubus, na, aišku, skyrus galbūt Modričių. Ir įdomus faktas, kad, na, iš finale žaidusių prieš ketverius metus net 12 žaidėjų atsivežė į šį pasaulio čempionatą, tai daug ką pasako apie tai, kad, na, amžius jau irgi daro savo Kroatijos rinktinė ir tas pas Modričius 155 rungtynės už Kroatijos rinktinę ir iš europiečių dabar žaidžiančių pasaulio čempionate tai nusileidžia tik tai Cristiano Ronaldo Modričius. Tai tikrai, jau jam tai tikrai paskutinė giesmė Kroatijos rinktiniai. Daugeliu, man atrodo, kad tai jau taip atsinaujins ta Kroatų rinktinė po šio čempionato, kad nepažinsim po to po ketverių metų. Japonija prieš Vokietiją šiandien taip pat susitiks ir vokiečiai tai yra
keturis kartus pasaulio čempionai, nuo 2002 iki 2014 keturis tuos čempionatus iš eilės žaidė pusfinaliuose bent jau. Ir paskutinį kartą, bet juos ištiko tas prakeiksmas ir 2018 metais iš grupės neiškeliavo. Leroy Sané dar yra pranešimai, kad traumelio gydosi ir šiame mače greičiausiai nežais. Bet jau kelintą kartą praneša, kad nežais. Na, aišku, vokiečiai galbūt nemeluos, bet kiek jau matėm žaidėjų, kurie vis praneša, nežais, už tos rungtynės tikrai nežais. Gudrybės pasakė. Ir po to išeina. Tomas Mülleris, aišku, kad gali pradėti žaisti irgi polime, nes tokio ryškaus polėjo kaip ir neturi. Buvo ir traumelių, tas pats Timo Werneris netvažiavo į čempionatą. Aš labai daug tikiuosi iš tikro iš Džemalo Musialos, kurį labai įdomu stebėti Bayerne. Ir matėm Judą Bellingemą aukštino Anglai, tai yra jų ta žvaigždė, ar ne, 19 metis, bet Džemalas Musiala irgi yra tas futbolininkas, kuris na, Vokietijoje jau 19 metų vaidina didžiulį vaidmenį ir Bayerne, ir aš galvoju, kad gali būti viena iš čempionato žvaigždžių. Gali būti, nes jisai dažnai sublizgavo tam tikrose rungtynėse. Kartais buvo toks na, nelabai pastebimas, bet kartais jisai na, sublizgavo, dabar kiek čia tų rungtynių bus pasaulio čempionate, tai tikrai įdomu bus įžiūrėti, nes na, išgyveno tikrai kartų kaitą Vokietijos rinktinė po to nesėkmingo pasaulio čempionato, nes na, neliko nei Kroso, Hedyro, Ozilas, Botengas, Mario Gomesas, Draxleris, na, nėra šių futbolininkų jau rinktinėje ir dabar tokių, na, įdomių yra jaunų futbolininkų, tikrai Hansi Flikas įnešė naujų idėjų, matom, kaip praėjo pasaulio čempionato atrankos turnyras, kur tikrai jie ten nerizikavo nepatekti kaip italai, tai 9 pergalės ir pralaimėjimas Šiaurės Makedonijai, na, vienas iš pirmųjų turų buvo, kur tikrai po to nebarstė taškų ir tikrai Hansi Flikas buvo asistentu pas Liova, tai viską puikiai išmano. Na, testinumas vyksta. Taip, taip yra, ir na, tikrai bus įdomu pasižiūrėti, ką naujo jisai įnešė, nes praėjęs pasaulio čempionatas, tai tikrai na, tragiškai susiklostė, tas prakeiksmas lydėjo, kad pasaulio čempionai neišeina net iš grupės ir lapkričio 16 dieną sužaidė dar draugiškas su Omanu 1-0, bet ten būtų eksperimentuojama sudėtim ir pasižiūrėti, kaip kas atrodo šiuo metu. Taip, Japonai, 7 jiems pasaulio čempionatas iš eilės, bet labai taisyklingai žaidžia, viename čempionate patenka iš grupės, kitame lieka grupėje patenka, tai dabar atėjo tas laikas, kai reikia patekti, kai reikia nepatekti, o likti grupėje, ir aš manau, kad vokiečiai su ispanais tuo mielai pasirūpins turbūt šioje grupėje, nes na, tokia labai atskirtis matoma, ar ne, Vokietija, Ispanija E grupėje ir tuomet Kostarika, Japonija, ir na, labai sunku tikėtis, kad tos mažesnės komandos kažką čia sugebės tiems grandams prieš pastatyti, aišku, japonų karta tikrai nebloga, tokia Himiro Tomiyasu žaidžia Arsenale, Takumi Minamino Monake, Takefusa Kubo rungtyniauja Real Sociedad, atsiminome tikrai žaidėjas, kuris buvo Barsos akademijoje, paskui perėjo į Realą taip skambiai, bet ten įsitvirtino, buvo skolinamas, dabar jau Real Sociedad rungtyniauja. Daichi Kamada, vienas iš Eintrachto lyderių, kurie laimėjo pernai Europos lygą. Ir taip pat šį sezoną labai neblogai Premier lygoje atsiskleidęs Brighton'e yra Kaoru Mitoma. Tai tų jaunų futbolininkų įdomių tikrai Japonijos komanda yra užsiauginusi, bet kaip ir sakiau, na, grupė tokia, kad čia labai sunku bus kažką pašokinėti. Aišku, ir legendos tokios atvažiavo, japonų legendos. Juta Nagamoto 36 metai ir jau 138 rungtynės už rinktinę Majo, Jošida 122 rungtynės. Šalkiai dabar žaidžia, Nagamoto žaidė Sinterį ir Galatasarajui, dabar jau grįžo į tėvynę Tokijo žaidžia, tai irgi bus, žiūrėt, ar jiems suras vietos ir kiek jie įtakos, nes, na, japonai man kuo įsiskiria, tai neturi dabar tokio ryškaus lyderio, na, Minamino galbūt, bet kaip būdavo, pavyzdžiui, Hideto Shinakata ir viskas žaidimas aplinkys. Ir kas japonai man patikdavo visą laiką, kad jie su vienodėjai išeidami už rinktinę žais, bet su vienodėjai tą pusę, kad jie pakyla į tą lygį kaip prie geriausių lygiuose, ne tai kaip būna, na, kas prasčiausiai žaidžia prie tų susilygių ir prastai žaidžia visą komandą. Šiaip tokie daug dirba aikštėje. Drausminga komanda, taip, bet su vartininkais turi problemų, aišku, vartininkas, na, pagrindiniu dabar stato Danielį Šmitą, kurio tikrasis visas pilnas vardas Danielis Yuji Yabaki Šmitas. Tai yra amerikiečio ir Japonijos šeimoje gimęs Amerikoje vartininkas, kuris žaidžia Satrūdinę Belgijoje, na, bet vis dėlto bus sunku, ypač žaidžiant su tokiais varžovais, kaip vokiečiai ir su ispanais grupėje. Tai manau, kad na ir draugiškos rungtynės. Rugsėjį jie žaidė 2 rungtynės, tai laimėjo prieš Jungtinės valstijas 2-0, 0-0 su Ekvadoru ir lapkritį pralaimėjo 1-2 Kanadai. Tai matomas su tos regiono šalis pasirinko draugiškoms rungtynėms. Na, bus įdomu pažiūrėti tuos japonus, nes vis dėlto tai visai kitoks žaidimas ir su vokiečiais kas dar įdomu, kad net 8
Japonai žaidžia Vokietijoje. Na, tai bus įdomi tikrai tokia dvikova. Ispanijoje Kostarika, tos pačios grupės mačas. Ispanai praėjusiame čempionate pralaimėjo ruskiams ir tai buvo didžiulis čempionato nusivylimas. Iš tikrųjų, na, tos rungtynės labai nuvylė visą Ispaniją. Tūs šį 14 metais irgi kaip ir pasaulio čempionams pridera, neišėjo iš grupės. Labai nesėkmingi buvo du paskutiniai čempionatai, bet dabar ateina visiškai naujos kartos daug futbolininkų. Gavi, Pedri, Ansu Fati, Ferranas Torresas, Erikas Garcia, Pau Torresas, tas pats. Na, tikrai daug tokio jaunimo, kurį... Net 8 žaidėjai tarp 18 ir 22 metų. Taip, taip. Ir labai pasitikė jaunai žaidėjais Luisas Enrique. Enrique pasakė taip, sako maždaug, nu, kad jis taip pat jaunino, kad daug jaunų futbolininkų važiuoja pasaulio čempionatą. O taip, Enrique, tu pažiūrėjo, sako, kaip aš sako, galiu savimą bijoti. Sakė, ašgi geriausias pasaulyje treneris. Tai liko be žado žurnalistai, daugiau neturėjo ką paklausti apie tą jaudinimą. Na, nes taip. Likęs iš 2010 pergalingo čempionato, tai likęs Busquetsas, kuris na, jau taip, 34 metų ir 137 rungtynės. Yra Carvajalis, yra Jordi Alba. Virš 30 metų, taip, kokie, Moratas, Arabija po 30, Spilikueta, Alba 33, yra, Carvajalis yra 30, grūgų, tai yra, va, matė tie dar pakelia tą amžiaus vidurkį, bet jaunimas tokie kaip, na, kaip gavė 18 metų, tai man atrodo, kad na, bus labai įdomu pažiūrėti, kai jau dabar kris didelė atsakomybė ant jų pečių jau būtent Ispanijos rinktiniai. Na, o Kostarika tai tokia rinktinė, kuri iš esmės dažnai yra nelabai mėgstama kitų komandų, nes žaidžia tokį labai kietą ir kartais net purviną futbolą. Šeštas jų čempionatas, 2014-ais jie sugebėjo nukeliauti net iki ketvirfinalio, tai buvo na, tokia didžiausia turbūt to čempionato staigmena. Kaip ir minėjau, yra tų tokių veteranų, Keiloras Navasas, aišku, pagrindinė žvaigždė komandos, vartininkas. Yra bet dar kai ir... vartininkas pagrindinė žvaigždė, ką žinai, ką tu laimėsi. Na, taip, bet jie kartais žaidžia tokį futbolą, kad eina iki baudinių ir tuomet jau Keiloras Navasas ten kaip žuvis vandenyje. Yra tų dar tokių veteranų kaip Brianas Ruisas, kuriam jau 37 yra ir komandos kapitonas, taip pat Joelis Kembelas, Brianas Oviedo, na, tikrai girdėti Oskaras futbolininkai. Oskaras Dartė, irgi 33, kur žaidės. Bet jau, kaip sakant, jau tai yra žaidėjai, kuriems gerokai virs 30 ir jau karjera į pabaigą ir net 16 futbolininkų rungtyniauja vietinėme čempionate, kas yra įdomu, iš 26 tai yra tikrai tikrai didelis kiekis. Ir kadangi grupėje tokios komandos kaip Vokietija ir Ispanija, tai pažiūrėjau, kad na, Kostarikai mažiausiai iš visų pasaulio čempionato dalyvių yra duodama šansų patekti toliau ir išeiti iš grupės. Dar apie draugiškas rungtynes, tai jie rugsėjo mėnesį žaidė su Pietų Korėjo lygiom, 2-1 prieš Uzbekistaną ir lapkritį laimėjo prieš Nigeriją 2-0. Tai vat, taip draugiškos susiklostė jiems, bet manau, kad nedraugiškai susiklostė jis pasaulio čempionatas. Belgija, Kanada šiandieną tos vėliausios rungtynės, belgų auksinės kartos turbūt, kad irgi jau toks paskutinis pasispardymas. Praėjusiame čempionate jie liko treti, Europos čempionate krito ketvirfinalėje, nebuvo jisai labai sėkmingas, bet irgi amžius jau kalba pats už save, Ventorgenui 35, Mertensui 35, Ardel Villardui 33, Viceliui 33, De Bruyne'ui su Azaru jau 31, tai matom, tie lyderiai jau virš 30. Aišku, tarkim, De Bruyne'is ir Azaro situacijos visiškai skirtingos. De Bruyne dabar yra vienas geriausių pasaulio futbolininkų, spindi visiškai ir žaidžia savo galbūt net ir karjeros tokį piką, o Edenas Azaras labai smarkiai nuvažiavę žemyn ir pats kalbėjo interviu, kad na, vargu ar jam pavyks sugrįžti į tą formą, kurią jisai demonstravo ten 2018-2019 metais. Nes, na, kartais pagalvoja, kada paskutinį kartą matei jį žaidžiantį, nes, na, kai perskėlė Chelsea buvo vienas geriausių pasaulyje, tapo vienas brangiausių, kai perėjo į Realą, bet tos visos traumos, netgi ir virsvorė, ir, na, neįsipaišė jisai Madrida niekaip, ir, vat, dabar tikrai iš 16 tik tai šešėlis, galbūt duok dieve, jisai, vat, atsigaivins šiam pasaulio čempionate kartu žaisdamas su tėvynainiais, nes Nežinau, ta prasme, buvo vienas geriausių, dabar vienas iš tokių labiausiai nuvilinčių tapo ir nežinau, ko tikėtis, tas pats Romelu Lukaku irgi pastovi traumuotas dabar ir irgi būdo vienas lyderių, žais, nežais, kiek jisai žais, vėlgi to priekio trūksta ir taip, kai tu sakai, daugumai virš 30 metų ir tokie jau visą laiką sakom, belgai pribrendė, bet tuo pačiu ir nepribrendė. Jau perbrendo. Ta trečia vieta tikrai ir bronzos medaliai buvo geras pasiekimas, ar pavyksta pakartot, na, didelis klaustukas, bet dar vienas įdomus faktas, kad nuo 86 metų, kai atsirado ir F grupė jau pasaulio čempionatuose, tai iš F grupės dar nei viena komanda nėra laimėjusi pasaulio čempionato, tai matom, kad jeigu istorija kartosis, tai Belgija taip ir nepribręsta pasaulio čempionė. Kanada tik ant
antrą kartą dalyvauja pasaulio čempionate, pirmą kartą 1986-aisiais, tai po ilgos pauzės sugrįžta, tuomet pralaimėjo visus savo tris susitikimus. Aišku, dabar didžiausia žvaigždė Alfonso Deivisas, bet turėjo jisai ir sveikatos šiokių tokių problemų. Čia jisai Kanadoje žaidžia dažniausiai aukščiau nei klube, žaidžia kaip krašto saugas, toks atakuojantis labiau futbolininkas, kur ir prasidėjo jo karjera. Bayerne iš esmės jisai buvo toks perdarytas į krašto gynėją. Jonathanas Davidas taip pat reikia išskirti žaidėją iš Lilio, yra įdomus irgi ir tikrai aukšto lygio futbolininkas, kuriam žadama gera karjera Europoje, 22 dar tik tai. Kailas Larinas irgi yra įdomus futbolininkas Belgijoje rungtyniaujantis. Na ir aišku, Atiba Hutchinsoną reikia išskirti, vyriausias aikštės žaidėjas pasaulio čempionate, be Šiktašė dar rungtyniauja, tikrai patyręs futbolininkas. Žaidės ir FC Kopenhagenė, PSV ir tai 39 metų. Tai jau beveik 40 ten be poros mėnesių ir turės progą čia pasaulio čempionate sužaisti 100-asias rungtynes. 98 mačai yra jau dabar už rinktinę. Na, tai daugiausiai iš dabar atvažiavusių. Taip, taip, daugiausiai vieną šimtą žaidės. Neturi, nes na, vis dėlto Kanada nedalyvauja tuose didžiuosiuose čempionatuose. Tai ir buvo. Na ir dar neseniai matėm vieną iš Kanados futbolininkų ir Vilniuje. Tai Liamas Milleras žaidė už Bazelį. Tai atsakomosiuose Bazelyje žaidė visas rungtynes, o Vilniuje pakeitimo pasirodė 18 minučių, tai jau irgi bus pažiūrėti, kiek jisai ten gaus žaisti. Na ir ką, keliaukim prie paskutinių mūsų rubrikų. Na ir dar apie labai įdomi trenerio istoriją. Yra Kanados, trumpai pasisteksiu, nes na, istorija tai tikrai labai įdomi. 47 metų anglas, vienas jauniausių pasaulio čempionate. Ir jisai visą laiką dirbdavo su moterų rinktinė. Moterų rinktinė. Jis išvažiavo į Naują Zelandiją, tenais kažkokio pagal programas, ten studijuoti, jisai buvo Sunderlando akademijoje ir taip jaunas pradėjo treniruoti, mėgėjiškai žaidė Naujoje Zelandijoje ir tapo moterų rinktinės treneriu nuo 2006 iki 2011 Naują Zelandiją treniravo. Ir tenais, žinot, puikus rezultatai buvo išvedė ten ir nacionalinė, ir 20 jaunimo rinktinės į pasaulio čempionatus, į 2008 metų Pekino olimpinės žaidynės, tada perviliojo Kanadą, nes Kanada yra na, tikrai moterų futbole labai, labai daug pasiekusi. Ir ten vyrų futbolas yra šešėlį ir tūno kamputyje. Tai jisai su Kanada laimėjo bronzos medalius Londone ir Rio olimpiadose. Ir po to 2018 sausį paskirtas Kanados vyrų rinktinės treneriu ir pakėlė iš FIFA reitingį iš 72 į dabar 33 vietą tą rinktinę ir tapo pirmu, kuris išvedė ir moterų nacionalinę rinktinę, ir vyrų tas pačios šalies į pasaulio čempionatus. Tai vat matom, kad tai yra tokių įdomių istorijų, kur pas ten praktiškai tik mėgėjiškai žaidęs Anglijoje ir Naujojo Zelandijoje, kokių rezultatų pasiekė su trečia rinktinė, dvi moterų ir viena vyrų. Na, tikrai gražiai istorija. Taigi, bet Save dienos herojaus mūsų prizai, aš tai šį kartą dviem žmonėm, abiem prancūzom norėčiau skirti. Visų pirma, Hervé Renardui už tokią pergalę padovanota, treneris, kuris na, įspūdingai dirba su rinktinėmis, tokiamis rinktinėmis, kurios tikrai nepriskiriamos grandams ar ne. Pamename, kai su Zambija sugebėjo laimėti 2012 Afrikos čempionatą, atrodė irgi visiškas kosmosas, na Zambija niekada negarsėjo kažkokiais tai ten turinti daug labai aukšto lygio futbolininkų ir dabar ir po jo išėjimo ta komanda irgi na, nėra kažkokia tai, kad siektų toliau gerus rezultatus, rodytų gerus rezultatus. Ir aišku, Olivier Giroud reikia duoti irgi herojų už tą titulą, nes na, įmušė du įvarčius ir dabar jau pavijo Thierry Henry ir gali šiame čempionate tapti ir visų laikų rezultatyviausių prancūzijos rinktinės futbolininkų. Ne, tai būtų įspūdinga. Ne Dešamo paklausė, sako, ar neslėgs Žiūrų dabar tas noras įmuš dar, kad taptų rekordininkus, sako, ne, nemanau, jau sako, visko matęs, tai tikrai neturėtų slėpti. Aš bet taip geriau duodu Saudo Arabijos vartininkų Mohamedui Al Ovaisui, kuris, na, tikrai tokiu lemiamu momentu sugebėjo išlikti ramus ir gelbėjo komandą ir vadovavo tai komandai, nes, na, kai tu žaidi prieš tokią komandą kaip Argentina, dažnai vartininkai, na, sudreba, nes vis tiek jisai neturėjęs aukšto lygio tokių rungtynių patirties daug, tai vat tikrai fantastiškai išgelbėjo komandą tenais ir tikrai vadovavo ne tik ten įspūdingai šuoliais, bet ir visame kame, tai tikrai nusipelno herojaus vardo, nes antroje ten nešios ant rankų į nepaisant dar kitų dviejų rungtynių Saudo Arabijoje. Raudoną kortelę aš tai duosiu Robertui Lewandowskiui, reikia traukti komandą, reikia įmušt baudinius ir tokiose situacijose, kai esi vienas geriausių pasaulio futbolininkų, turi komandos nepavesti, tai ir kol kas dar, kaip ir sakėjai, be įvarčių, na, tai kol kas man sakyčiau, kad kiek geros
susikūrė klube savo tą didžiulę legendą, tiek rinktinėje dažnai pagadina Robertas Lewandowski, tai čia jam paskata, kad kitose rungtynėse pagaliau įmuštų. Aš tai raudoną kortelę skirsiu organizatoriam pasaulio čempionato, vėl ten tų nesusipratimų pilna ir neįleido rungtynės jaunuolio, kuris nešėsi per Mambuko, Brazilijos provincijos vėliavą, kurioje yra vaivorykštė. Tai savo, su ta vėliava neįleido į rungtynės, į stadioną, tai jis pradėjo filmuoti, kaip pati minėjo tą vėliavą, tai galų galia ten viskas baigėsi tuo, kad jis turėjo ištrintą įrašą, kaip jis filmavo ir jį leido, bet be tos vėliavos. Tai vat, na, aš jau tokių na, visokių nesaunių pastovių ten pinasi aplinkui, aišku, čia dabar su ta vaivorykštė. Bet dabar, pavyzdžiui, pasižiūri, jeigu Ekvadoro vėliava tokia irgi, nu, daug spalvų yra, tai gal irgi neįleisi. Tai ekvadoriečių. Reikia susigražinti iš vienos organizacijos tą vaivorykštę, kad nenaudotų vieni, tai ir tada Danos va irgi, pavyzdžiui, spalvota, Kamerūno. Nes dabar, na, vaivorykštė viskas yra uždrausta Katare ir įdomu, ten pas juos lietuviškai nebūna, tai ir nematė vaivorykštės. Tai va, būtent, jie nežino, kaip atrodo, nes šiaip vaivorykštės spalvos nuo tų LGBT spalvų jos skiriasi, kai ten kitaip sudėliotas, bet jie nematė, nežino. Vis ten be skandalų kažkelintą dieną nepraeina ir kai kuo toliau ten tezis neaišku dar. Taigi šiandien tokia buvo pasaulio čempionato, vakar tiksliau buvo tokia pasaulio čempionato diena, šiandien ji bus dar kitokia, tikėkime, kad vėl tokia pati įdomi ir su dar daugiau staigmenų, o rytoj susitiksime su jumis iš pat ryto ir vėl pakalbėsime, ką matėme ir ką matysime rytoj. Iki. Kad mažiau rungtynių baigtųsi 0-0. Iki. Bet safe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Laukiamiausias metų išpardavimas Black Friday jau topo centre. Samsung Galaxy Watch 4 laikrodžiai tik nuo 129 eurų. Galaxy Flip 3 telefonas tik 649 eurai. O Galaxy S22 telefonas tik 759 eurai.